Šią savaitę yra stuburo diena. Tad to pasistengsiu jums rekomenduoti keletą stuburą stiprinančių ir lavinančių pratimų. Atsistojus yra du pratimai, rekomenduočiau, jeigu ilgiau užsisėdėjote, tai yra nesvarbu ar prie televizorių, ar savo darbo vietą, yra keletą pratimų. Plaštakas uždėjus ant šlaunų, lengvai pastumti žemyn, reiškia, tokiu būdu mes ištempsime juosmenį. Atspaudžiu, lik ant lygiagrečio. O antras pratimas bus, kada mes stovom pasitempsime viršutinę stuburo dalimi, aukštyn į viršų. Paaugome aukštyn, aukštyn ir iškvepiant nusileidžiame žemyn. Abu du pratimus galima kartoti pagal tokį skaičių, kaip jums yra malonu. Kiek padarysite, tai viskas bus jūsų sveikatai. Dabar tuoj parodysime pratimus, kurie skirti stiprinti nugaros raumenims ir tam pačiam stuburui. Rankas nuleisime prie šono ir įkvepiant kelsime dubenį. Tai yra vienas iš pagrindinių ir klasikinių pratimų, padedančių sustiprinti nugarinę juosmens dalį ir tuo pačiu gauti gerą, puikų elastingumą perėjime tarp krūtinės slankstelių ir juosmens. Plaštaką spaudžiame į žemę, per daug nesiverčiame ant kaklo, įkvepiant keliame dubenį, o iškvepiant išguldome krūtinės slankstelius juosmens ir po to kryžkaulį. Įkvepiant į viršų, iškvepiant išguldome žemyn. Akcentas įkvepiant keliant, pirmą kelius kreipiame tolyn nuo savęs, įkvepiant pakeliame dubenį, pajaučiam susitraukimą sėdmenų, o iškvepiant jaučiame akcentą išguldymo juosmens slankstelių, kryžkaulio ir galiausiai atpalaiduojame dubenį iškvepiant. Vėl įkvepiant keliame į viršų ir vėl iškvepiant išguldome žemyn. Pratimą taipogi galima kartuoti 3 serijas po 8-12 pakartojimų, tai priklausys nuo jūsų pakartojimų skaičius. Sekantis pratimas, perėsime ant pilvo, per ištestą ranką verčiamės ant pilvo. Tokiu būdu išlaikome stuburo ištempimas, suguodžiame kulnus, prispaudžiame dubenį prie kilimėlio, plaštakas padedame prieš save, pasitempiame pirmin, ištraukdami juosmenį stabiliai. Nuleidžiame rankas prie šono. Tai yra gydomoji padėtis, kurios padėtyje mes, jeigu daug lenkiatės į priekį, dirbate stovimo darbą, pavargote buityje, šitoje padėtyje jūs galite puikiai relaksuoti stuburą, atsipalaiduoti, nurimti. Po keletos minučių galima pakeisti galvą į priešingą pusę. Ir vėlgi ramus gilus kvėpavimas, stengtis įkvepiant pajausti, kaip juosmuo pakyla, prisipučia viskas. Iškvepiant atsipalaiduojate ir lyg subliūkštate gilyn į grindis. Kvepavimas turi būti laisvas, gilus, natūralus. Sekantis pratimas yra stuburo tiesimas atgal ir stiprinančius nugaros tiesiamuosius raumenis. Plaštakas padedame po pečiais, tarp menčių suvedame raumenis. Pritraukime alkūnės prie šonų, galva viršų galvį tempiamės pirmin, įkvepiant keliamės į viršų, be rankų pagalbos, iškvepiant nusileidžiame žemyn, įkvepiant kylame į viršų, iškvepiant nusileidžiame žemyn, įkvepiant kylame į viršų, iškvepiant nusileidžiame žemyn, įkvepiant kylame į viršų, iškvepiant nusileidžiame žemyn. Sekantis pratimas, padedame plaštakas po savimi. Kelsime tiesią koją atgal nekeldami dubens. Plaštakas ant kilimėlio, padedame kaktą. Visada jaučiame tempimąsi šiek tiek į priekį už viršugalvę. Tai yra vidinis pojūtis. Tokiu būdu jūs gaunate lengvą stuburo ištempimą ir tvarką jūsų centrinį nervų sistemą, dėl to, kad jūs apie tai galvojate. Ir įkvepiant nekeldami klubų keliame tiesią dešinę koją į viršų, iškvepiant nuleidžiame. Kojos kryptis turi būti tolyn nuo savęs, įkvėpti kelti, iškvėpti nuleisti, įkvepiant kelti, iškvepiant nuleisti, įkvepiant kelti, iškvepiant nuleisti. Dauguma pratimų tinka įvairaus fizinio pasirengimo žmonėms. Bet vėlgi svarbu yra pasitarti su savo bendros praktikos gydytoju ar reabilitologu.
Kiekvienas pratimas yra kaip vaistas, dėl to jūs turite žinoti, ar jums galima atlikti jį, ar negalima atlikti. Pasistengite juos daryti ir tikrai sulauksite gerų rezultatų.